Tadadam, ir mes jau gyvame eteryje. Biški užsikalbėjom background'e ir šiandien kalbinam vėl Gediminą. Gediminą tikėtina daugelis pažįstate, aš čia net nebejojimas jau, aš spėjau kažkur 10, galbūt podcastą leidžiame, reikėtų paskaičiuoti, bet jau kažkur metus, taip sakant, esu pabendravę kas mėnesį, su vasaros pauzėmis tam tikromis. O paraleliai šiandien, taip sakant, prieš porą mėnesių kilo idėja ir šiandien ją eksekutinam. Tai pasidalinau keliomis istorijomis ir keliomis situacijomis su jumis, užklausiau žiūrovų realiai įvairiausių, taip sakant, kad pasidalintų savo situacijomis. Gediminui nieko apie tai nesakiau, taip sakant, Gediminas nežino nei apie vieną iš šitų situacijų ir šiandien mes jas panagrinėsim. Ir vėl, kai kurios detalės galbūt labai aiškios pasakytos, kurios galbūt ne taip aiškiai, kaip norėčiau, bet vis tiek pabandysime primesti, ką mes čia supratome iš tos informacijos. Ir tikslas paprastas - parodyti jums, kaip galite tikėtinai padėti savo situacijai su tam tikrais žingsniais. Tai labas, Jadai, ir ačiū, kad iškeitėte savo ketvirtadienio vakarą į diskusiją apie finansus ir apie finansinės situacijas. Tai ačiū, Emilija, kad pakvietei ir sveiki visi. Kum, važiuojam su pirma, nes aš manau kažkur vis tiek tikslas pereiti per 5, aš nežinau, čia per didelis ar per mažas tikslas, pačiai pradžiai vis tiek didesnis kiekis ir galbūt tokios general rekomendacijos vos ne į ką atsižvelgti. Paraleliai, jeigu pamatysim, kad tai yra rubrika, kuri domina didelį kiekį žmonių, aš manau, mes galėsim truputį kitaip peržiūrėti ir sakyti gerai, mums truputį daugiau informacijos žmogus pateikė ir mes truputį tikslesnius pasirinkimus peržiūrime, kas galėtų būti geriau arba blogiau. Vėl, visą laiką skatinsiu prisiminti, kad su žmogum pabendrauti yra efektyviau, tai jeigu po pokalbio galvosit, kažkuri dalis atitinka jums, aš taip ir darysiu. Nepamirškit, kad reikėtų įsivertinti visą situaciją, skatinu, atkeliaukit arba pas mane, arba jis Gediminai konsultaciją, padedam žmonėms žengti pirmus žingsnius ir labai jau ne pirmus ir ne antrus, bet šokam į pirmąjį žmogų ir aš neįvardinsiu, ar jis ar jį neįvardinsiu, kas per žmogus, tiesiog general instrukcija, metų amžius, nes manau vis tiek, taip sakant, tikslinga šitoje vietoje ir viskas, ką gavau apie šį pasirinkimą. Taip. Pirma situacija. Mūsų žmogus 36 metų dirba santechnikos srityje, individuali veikla ir du pajamų šaltiniai. Rašai seniai? Jo, užsirašau, nes po to, žinai, prieš akis matysis viskas. Gerai, bendros pajamos 2100, bendros išlaidos 1800. O čia prieš mokesčius? Ar po mokesčių 2000? Sakykime, kad po mokesčių. Šiaip neįvardino, bet aš tai noriu spėti, kad čia bus po mokesčių iš Ne. dviejų veiklų. Tvarkoje. Finansiniai įsipareigojimai, vienas būsto kreditas, 2,1 procento marža. 24 metų likęs laikotarpis, mėnesio įmoka 330 eurų, paskolos likutis 54 tūkstančiai ir tai yra anuitetiniu būdu pasirinktas išmokėjimas. Čia jau labai tiksliai, faina netgi. Jo, šiaip žinau, kai kurie atsakymai tai wow buvo, dėja, kai kurie netilpo į šį pokalbį, nebent mes labai greitai apsisuksim. Bet yra ir labai stiprių, yra ir labai labai silpnų situacijų, bet manau, geri bus įvardinimai, ką galime padėti. Tada šeiminė padėtis, vedęs du vaikai ir prižiūrima močiutė. Tai žmona, du vaikai ir močiutė. Gal nereikėjo čia įvardinti, kad vyras, bet jau taip gavosi. Nu, tai o kodėl ne? Nežinau, kažkaip, nu, realiai rekomendacijos jie nepriklauso nuo lyties šioje vietoje, bet. Nu ja, Nu, man iš karto, reikės kaip nors. žinok, man iš karto, mili, norisi gilintis, tai vaikai, kokio amžiaus žmona ir dirba ar ne, kiek atneša pajamų, močiutė turbūt ir pensiją gauna, nes Teks paspėlioti kai kurias vietas, žinai, nes kitaip, jeigu žmogui aš užduosiu 50 klausimų plus, nu, tikėtina negausiu ne vieno atsakymo. Tai pradžiai šitas, žiūrėsim, kaip judėsim toliau. Gerai. Biudžeto valdymas. Gavus atlygį išsidalinami į skirtingus vokelius pagal paskirtį, tai sąskaitų metodas kažkokio tipo, mokesčiai, maistas, pramogos, autoremontas, investavimas ir rezervas. Ir tuomet klausimas sekantis buvo santaupos nuo pajamų per mėnesį, tai kiek pavyksta atsidėti ir išdalinus į visus vokelius nelieka. Likutis nukeliauja į rezervą, jį panaudojam, kai nepataikom suplanuoti. Tai iš esmės rezervui apie 300 eurų lieka, kas būtų apie 15 procentų pajamų.
Išskaičiavimo bendros pajamos, bendros išlaidos taip, bet matomai, kad tas rezervas dažnai išsinaudoja kažkam, kam nepataiko iš biudžeto pusės. Ir šiuo metu finansinė pagalvė arba rezervas yra 1000 eurų. 1000 eurų, ne? Ir dar kelias detalės turiu. Investavimo priežastis - sukaupti sumą, kuri neštų grąžą. Man šita dalis patiko. Pradžiai bent padengiančią pagrindinės išlaidas. Ir kad galėčiau rinktis, ką šiandien aš veiksiu. Tai tikslas finansinė laisvė realiai. Tada investavimo patirtis susidūrė su sutelktiniu finansavimu ir akcijomis bei fondais. Daugiau detalių kaip ir nebuvo. Ir dabartinė investuojama suma per mėnesį yra 100 eurų. Vienintelį draudimą, kurį turi, tai yra gyvybės draudimas 20 tūkstančių kompensoje. Tai reiškia, ten jokių traumų. Ne, jokių kitų. Vaiko pinigai į bendrą katilą ir skirstosi pagal vokelius. Okay. Tai čia reiškia, prie to į tuos 2100 įeina vaiko pinigai, aš kaip suprantu, ne turbūt. Aš manau, nes bendros pajamos buvo, tai aš taip spėčiau, kad įeina į tą. Ir tada iš mokesčių lengvatų kaip ir nieko neišnaudoja pagal komentarą. Asmeninė edukacija yra pagrindė video įrašai apie investavimą. Ir lūkesčiai, žinau, kad reikia pradėti, jaučiu neaiškumą ir trypčioju vietoje. Šeimos biudžetą sunkiai suvaldome, nes maišosi vokelių pinigai. Dėl investavimo plano neturiu ir jaučiu betvarkę savo viduje. Ir tai neleidžia švariai ir aiškiai mąstyti ir judėti į priekį. Manau, labai gerai įvardinta situacija ir manau, kad galime su šituo pakomentuoti truputį daugiau ir būtent pasidalinti tam tikromis įžvalgomis. Tai nuo ko norėtum pradėti, Gedai? Pačią pabaigą dar kartelį pakartok. Tikslas yra, kad būtų aiškumo daugiau tokių ir kad investavimo planą galėčiau sukurti normalų, nes nelieka pinigų, kažkas tokio. Perskaitysiu iš karto kaip kvotą, tai aš manau, aš pasiemu, kad noriu pirmų žingsnių ir aiškumo ir strategijos ir biudžeto truputį improvinimo, nes žinau, kad reikia pradėti, jaučiu neaiškumą ir trypčioju vietoje, šeimos biudžetą sunkiai suvaldome, nes maišosi vokelių pinigai. Dėl investavimo plano neturiu ir jaučiu betvarkę savo viduje ir tai neleidžia švariai ir aiškiai mąstyti ir judėti į priekį. Okay. O tai kaip tu norėtum šitam formate, kad aš dabar maždaug pakomentuočiau? Tai kur manai pirmą dalyką, ką galima būtų pagerinti? Nu tai iš tikrųjų pasakė priežastį visų abejonių, tai biudžetas. Biudžetas iš esmės yra pamatas ir pirmas dalykas, ką reikėtų sutvarkyti, normaliai sutvarkyti biudžetą. Vokeliai, tai aš kaip suprantu, tai yra grynieji pinigai. Jeigu tai yra grynieji pinigai ir žiūrovas žiūri, tai aš gyvenau taip, aš esu tą pabandęs ir mes darėm, tik tai buvo ne vokeliai, o buvo stiklainiai. Aš tai dariau dėl psichologinių priežasčių, kad aš visą laiką matyčiau, pas mane spintos viršaus būdavo sudėti stiklainiai, kad aš matyčiau, kad jose yra pinigų, kad aš jausčiausi, kad aš turiu pinigų, nes visą laiką atrodo trūkdavo jų. Tai aš, kai susitvarkiau psichologinę problemą, iš karto perėjau prie digital. Perėjau prie to, kad iš esmės pinigus įsineši banko sąskaitą, pasiskirstai ir viskas aišku. Ir su grynais pinigais yra didelė problema, dėl kad jeigu nori tvarkingai viską daryti, tai įsivaizduok, tu gauni algą, tu turi išsismulkinti tuos pinigus, kad tiksliai atsidėtum, o jeigu tiksliai neatsidėti, tai kaip ir toks jausmas, kad iki galo nesilaikai tos kaip ir savo taisyklių, čia pradeda valinti, žinai, čia pradedam išimtis daryti, tai ir kažkur kitur išimtis pradėsim daryti. Tai aš siūlyčiau sutvarkyti normaliai biudžetą susitvarkomas yra tada, kada pasidarai analizę, kur skyriai, pavyzdžiui, būtų lengva pasidaryti analizę, nes vis tiek jau skirs žmogus. Tai pasidaryti analizę paskutinių 5 mėnesių, tarkim, kur buvo kiek išleista pinigų, tada nusipiešti tokią wishful thinking, nežinau kaip lietuviškai pasakyti. Tikslų lentelę arba Wishful thinking, idėjų lentelę gal. tai reiškia, kad kaip aš norėčiau, kad būtų. Tasme, kad žmonės kartais realybę suvokia per wishful thinking prizmę, kad nu, tipo, jie net nepriima realios ir tikrosios realybės, o jie per tą wishful thinking principą gyvena, žinai. Tai mums reikėtų susikurti tokią wishful thinking situaciją, kaip jis įsivaizduoja, kad idealiai atrodytų jo biudžetas, kaip jis norėtų, kad būtų. Taip, labai kraštutinis. Norėtų, nebūtinai pasiekiama iš karto, bet kaip norėtųsi idealią situaciją. Na ir tada žiūrėti, ar įmanoma susidėlioti per kiek mėnesių iki to, kad prieiti prie tos vat, idealios situacijos arba bent jau priartėti prie tokios, kuri būtų labai patenkinama arba netgi, kaip pasakyti, gera situacija.
Ja. Tai turint pamatus, turint biudžetą normaliai susitvarkius, tada būtų galima prieiti ir atsakinėti klausimą, kiek iš tikrųjų biudžetas atsakytų į klausimą, kiek iš tikrųjų mes atsidėti galėtumėm investavimui. Čia kvestionuočiau, ar iš tikrųjų investavimas yra numeris vienas klausimas. Kartais žmonės dažniausiai nori, kad tai būtų numeris vienas klausimas, bet mano specialybės žmonės turi pasakyti, kad ne, nebūtinai tai yra numeris vienas klausimas. Tau numeris vienas klausimas, mielo žiūrovai, yra rezervas. Tai iš esmės rezervas atlieka draudimo funkciją nuo visko. Ne? Draudimai yra labai svarbus dalykas. Turėdami rezervą mes apsidraudžiam nuo bet ko. Nuo bet ko. Ne, nes mes turim pinigų. 1000 eurų tai iš esmės yra pusę mėnesio jūsų išlaidų. Tai yra rizikinga, tai yra per mažai, tai reikėtų turėti bent jau, nu, 6000 eurų. Ne, 6000 eurų būtų labai gerai. Galbūt nebus užsakymų, galbūt dar kažkas atsitiks. Galbūt susižalos ir negalėsi kurį laiką dirbti, nes nu, dirbant santechniku, tai natūraliai tau reikia rankų, kojų, o nereikia lysti pro tarpus kažkur kažkokį vamzdį, kažkur ten važiuoti į parduotuvę, supirkinėti įrangą ir taip toliau. Aš įsivaizduoju labai puikiai, koks tai darbas ir tau reikia judėti. Ne? Ir jeigu negalėtum judėti, tau tas rezervas labai stipriai praverstų. Tai aš sakyčiau taip, pirmas žingsnis tvarkom su biudžetu, antras žingsnis, biudžetas turėtų padėti mums nusistatyti, kiek pinigų mes galime skirti rezervui, tada apsiskaičiuoti, po kiek laiko mes turėsime sukaupę rezervą. Šalia to turėtumėm numatyti pinigų būtinai draudimams, todėl kad tokioje situacijoje pigesnis dalykas yra draustis negu turėti rezervą, kol kai tu jau turi rezervą, tada tu gali kvestionuoti, ai galbūt man ir nereikia draudimų. Bet kol tu neturi rezervo, tai geriau turėti draudimus. Ir yra gyvybės draudimas, okei, okay, aš nekvestionuoju jo dydžio, galbūt jisai toks ir turėtų būti, bet nėra, kaip aš supratau, vienintelis yra gyvybės draudimas, tai nėra traumų draudimo, nėra neįgalumo dėl nelaimingo atsitikimo arba sunkių traumų draudimo, nėra kritinių ligų draudimo, ne? Tai šitie draudimai irgi, liaudiškai sakant, ne karvė kainuoja, tai juos reikėtų susitvarkyti iki kol susikaupsi rezervo. Ir jau kai turėsi rezervą, tada tu gali sakyti, ai, aš nebenoriu draudimų, nes aš turiu tokio dydžio rezervą, kuris man padeda išgyventi 3 mėnesius ar netgi dar geriau 6 mėnesius. Bet tikėtina, kad tą rezervą turint, tu vis tiek toliau norėsi turėti draudimus, nes taip yra pigiau. Žiūrint iš draudimo perspektyvos, tai yra, nu, svertinis produktas. Tai va, visą šitą susitvarkius, tada aš manau, kad būtų galima, jau įsivaizduokime, rezervas yra, draudimai yra, arba rezervas yra ir draudimų aš jau nebenoriu, ne? Tai aš jau pripratau taupyti, pakeliui kaupdamas rezervą, aš išsiugdžiau įprotį taupyti. Tai reiškia, aš sutaupiau rezervą. Faktas, kad aš irgi kažkur labai saugiai įdarbinu, labai labai saugiai, gal tai būtų indėlis, gal tai būtų kažkokia kita labai saugi investicija, kad nestovėtų visiškai tie pinigai, tai turi būti likvidu ir turi būti saugu. Mes esame apie tai kalbėję, man atrodo, Emilija, ir tavo šitam kanale, ir esam kalbėję kitam kanale, kitam podcast'e, kur kartu būnam. Pasikartoti nepakenks. Jo, tai nu, tai aš galbūt tik stipriai labai nesiplėsiu šitoje vietoje. Tada mes, išsiugdę šitą įprotį, tikėtina turėsim pakankamai realią sumą pinigų, kurią galėtumėm atsidėti investavimui. Nes nu, jeigu mes tik tai 100 eurų per mėnesį sutaupom rezervui, tai faktas, kad mes jį sutaupysim, tu įsivaizduok, 1200 per metus ir kiek čia metų reikės sutaupyti, kol sutaupys 6000. Faktas, kad čia reikėtų kažkaip tai modeliuoti biudžetą, kad tai būtų nu, bent jau trigubai, keturgubai didesnė suma, kad tai būtų nu, įmanoma pasiekti per metus arba du, kad tai būtų bent kiek motivuojantis tikslas. Nes kitu atveju nu, tai būtų nu, nemotivuojantis labai lėtai ir nu, iš esmės situacijos ir nepakeistų nu, per trumpesnį laiką. Kurio, sakyčiau, metai du yra ok, bet jeigu 5 metai, tau sakysi, po 5 metų turėsi rezervą, tai tik pradėk investuoti, tai Nu, jeigu pagal pradinį biudžetą, žinai, tas 300, kuriuos gali atsidėti, iš tiesų atsidėtų į rezervą, tai čia, nu, kiek, 1,5 metų ir jau kišenėje yra tie 6000 plius. nu, Man tai va. rodos, tas tiesiog reikėtų peržiūrėti. Gal aš truputį dar įsiterpsiu į tą pačią pradžią, nes aš manau, kad didelis kiekis žiūrovų galimai yra toje situacijoje, kur, žinai, truputį pasiklydę, gerai, biudžetas girdėjau, kad reikia, nelabai aišku, kaip, nelabai kažką bandžiau, vokelius bandžiau, sąskaitas bandžiau, neveikia. Tas pratimas, kurį tu pasakėjai, aš manau, yra vienas geriausių žingsnių,
Tai reiškia, pasiemu paskutinis 3, 5, 6, net ir vieną mėnesį, arba jeigu niekada to nedariau, tai pradedu kaip nors sukoncentruoju į vieną išleidimo būdą, pavyzdžiui, tik korteles atsiskaitinėti, arba jeigu grynais, nu, tai čekiukus reikės parinkti truputį, bet iš tiesų pasiimti paskutinius 3 mėnesius, pavyzdžiui, aš dažniausiai tai darau su klientais, pasiimam banko statementą 3 mėnesių ir išskirstum, žinai. Tai gerai, kiek aš iš tiesų išleidau ten būtinoms išlaidoms, ten komunaliniai, būtas, maistas, taip toliau, taip toliau. Kiek aš išleidau restoranams? Kiek aš išleidau pramogoms, kiek išleidau kažkam kitam. Tie 3 mėnesiai duos jums iš karto procentų nuo jūsų atlyginimo, bendrai šeimos pajamų, kas galėtų būti, nu, kiek maždaug procentaliai atsideda. Ir tai labai greitai parodys tam tikrus tuos spaikus, kur vat, aš iš vieno komentaro supratau, kad laiks nuo laiko, taip sakant, nepataikom pagal tikslus ir kažkoks siurprizas mums nuima viską, ką mes atsidedinėjom. Tai kaip ir rezervas buvo didinimas ir visi išleido. Tai vieno dalyko, kurį aš tikriausiai sąskaitos, kurios pasigėdau, yra tie vat, ilgalaikis taupimas tam tikriems darbams. Tai vat, kartais reikia remontą pasidaryti tai pačiai mašinai, kartais tam pačiam butui ten per 10 metų. Tai ar per mėnesį atsidėsiu 10 eurų, ar kas 10 metų reikės man ten 5 000 ar didesnės sumos. Iš karto yra kitas dalykas. Tai tie 3 mėnesiai atgal. Tas pratimas duos gerus procentus pasižiūrėti, į ką reikėtų taikyti ir kas yra realu. Šioje vietoje mes turėtume tiesiog stikinti prie to plano. Tai vat, tikriausiai pirmas žingsnis prisėsti kurį vakarą, peržiūrėti visas išlaidas paskutinius 3 mėnesius arba susiplanuoti, kaip aš galiu jas atsekti nuo šio mėnesio į priekį ir tada pasižiūrėti, kiek iš tiesų tos sumos vaikščia. O šiaip dėl visų kitų detalių, kad pirmiausia finansinė pagalba labai pritariu, dėl draudimų, aš sakyčiau, traumų netgi galbūt yra tikrai svarbus ir gyvybės draudimas. Nu, aš gal gyvybės draudimą čia dviem atvejais. Arba mes žiūrime į kelių metų įsipareigojimą bankui, tai kas tas mėnesinės įmokas porai metų plus ten laidotuvės, arba galbūt visą sumą norime padengti, nes tai dažniausiai nėra tokia didelė suma. Tai šitą irgi apsvarstyčiau bendrai paėmus. Ir jo, aš labai pritariu tavo variantui, kad pirmiausia rezervą ir tada tik tai žingsnis link investavimo. Tai tie praktiniai žingsniai, manau, kad labai gerai išgrįninti. Ir tik tada jau pradedam galvoti gerai, kaip galime įdarbinti pinigų sumas, kaip galime didinti, kaip galime išsigrįninti, koks tas kapitalas, kurio mums reikia, kad padengtų išlaidas, kaip su sudėtiniu palūkanų skaičiuoklė pažaidus ir gavus tą rezultatą. Bet aš galbūt šitoje vietoje šitą situaciją sustabdau, nes vis dėlto turim dar 4 aptarti. Ir pirmi 3 žingsniai yra per akis sekantiems 6 mėnesiams, galbūt netgi 18 mėnesių. Ir jeigu ką, tai priminsiu, kad jeigu kas nors žiūrit ir sakot, noriu ir aš, kad mano kitaip situacija aptartų, tai aš po to įmesiu nuorodą į aprašymą ir to pačiu į komentarus. Ir taip sakant, kad galėtumėte užpildyti ir mes jau turim 3 žmonės, man rodos, sekančiam pokalbiui, kuris sekantį mėnesį bus, bet yra vietų, galbūt padidinsim tempus, jeigu šitoje vietoje labai bus įdomu, bet tikiuosi, šitos apžvalgos yra naudingos ir jums. Tai final word iš tavo pusės ir judant prie antros tada. Gerai, gerai. Tai iš karto reflektuojant, tai žinai, ar įdėsi ar neįdėsi tenais kažkokią tai reklamą, registracijas ir taip toliau, tai aš labai paprastas yra. Na, mano vardą, pavardę matot ekrane, galit parašyti tą patį į Google ir iškart paspausti call. Tai iš esmės yra paprastas dalykas sukurtas, kaip Google Business Accountas ir tu gali tiesiog man tiesiog Į tavo paskambinti. tai jau aprašymą, žinok, irgi yra tavo jau kontaktai įdėti. Tai tiesiog, nu va, tai sakau, ar ten net numerio ieškoti mano tiek yra paprasta. Tai vat final word yra toksai, kad aš manau, kad tikrai dar esą turint 2 vaikus, žmona, močiutė, ir jeigu bendras šeimos biudžetas yra 2 100, dar vienas iš pagrindinių dalykų, ką reikėtų daryti, tai reiškia didinti pajamas. Kaip didinti pajamas, tu turi išskirti bent dalį pinigų edukacijai, tai reiškia, tu turi investuoti save. Ar tai bus mokymai, ar tai bus knygos, galbūt tai bus specifiniai santechnikos mokymai, kur tu išmoksi naujų technikų kažkokių, tai ne, kur nišą galbūt kažkokią užsiimsi, kurioje galbūt galėsi daugiau uždirbti. Bet reikia investuoti į save, tai labiausiai atsiperkančios investicijos. Jeigu labai norisi investuoti, tai investuok į save, nu, tarsi, kol uždirbsi pakankamai pinigų, kad būtų ką investuoti. Antras komentaras pabaigai. Žmonės, dvi tokios strategijos yra, sakykime, viena iš jų man labiau patinka, kita ne. Bendrai taip gyvenime, galim sakyti. Viena strategija yra siekti balanso. Tai aš ir investuoju, aš ir būstą turiu, aš ir šeimai skiriu ir dar kažkur ir taip toliau. O kita strategija yra tokia švytuoklės strategija. Normaliai susitvarkau vieną dalyką, tada einu, normaliai sutvarkiau kitą dalyką, tada trečią dalyką, ketvirtą dalyką. Tai man labiau patinka dirbti su žmonėmis, su klientais ir sau taikyti tokiu principu. Normaliai susitvarkom biudžetą, einam prie sekančio žingsnio.
Prieina prie nuo sekančio, tada perinam prie dar sekančio, tada būna toks gerai, šitas jau sutvarkytas reikalas, man rami galva, nebėra 18 ten dėžučių galvoj visom rūpintis. Viskas, ką norėjau dar šitai situacijai patarti. Negaliu neprieštarauti. Ja. Nu, tiesiog yra Jokių dėstymas. papildomų šitoje. Taip, Yra, yra yra. dėstymas. Gerai, važiuojam prie antros situacijos. Tai šitoje vietoje mes turime projektų vadovę, pajamas gauna pagal mažąją bendriją ir vienas pajamų šaltinis. Tai bendros pajamos yra 1000 eurų, bendros išlaidos yra 750 eurų. Jokių finansinių įsipareigojimų. Nesusituokusi, vaikų nėra. Biudžeto valdymo būdas atskiros sąskaitos šeimoje ir mokėjimų pasidalinimas. Tai nelabai turiu detalios informacijos, bet manau užkabinam kaip tą standartinį, kad tu moki už tą, aš moku už tą. Tai manau čia irgi galima pakomentuoti truputį. Santaupos nuo pajamų per mėnesį yra 100 eurų ir finansinė pagalvė yra irgi 100 eurų. Investavimo priežastis - finansinė laisvė saugiam santaupų išlaikymui. Ir patirtis yra sutelktinis finansavimas bei akcijos. Investicijos yra 100 eurų per mėnesį. Turimos finansinės apsaugos yra ne visai išsamiai, bet yra kompensa investicinės gyvybės draudimas 55 eurai ir SEBO 150. Nelabai detaliai supratau tas, kas juose yra, bet spėjom, kad tam tikri draudimai yra sudėlioti. Išnaudojamos mokesčių lengvatos sveikatos ir gyvybės draudimai, edukacija iš podcastų pagrindė ir lūkesčiai yra išgirsti naudingų įžvalgų. Tai nori pradėti tu ar nori, kad pradėčiau aš? Nu, tai padarykim gal šį kartą tu, kiek aš čia galiu šnekėtis. Gerai. Ne tokie ilgi monologai, bet pirmiausia, smagu, kad jau yra investavimo tam tikri žingsniai. Man pirmu taikiniu užkliūna vėl atsiremiam į tą patį biudžetą ir biudžeto valdymo būdą. Tai atskiros sąskaitos šeimoje ir mokėjimų pasidalinimas. Dabar man dažniau tenka susidurti su tuo, kur, sakykime, viena pusė sumoka už namą, kita ten už transportą arba už maistą arba už nu, taip sakant, dalinamės tuom, kad viena sąskaita vienam, kita sąskaita kitam ir žiūrime per tą prizmę. Jeigu santykiai yra rimti ir žiūrim ilgalaikę perspektyvą, aš labai manau, kad sąskaitų metodas yra vienas efektyviausių, kai mes sakom, aš uždirbu X sumą, tu uždirbi X sumą, mes visą tai metam į vieną vietą ir išskirstome į pagrindines sąskaitas. Ar tai yra būtinos, nebūtinos, žinai, taupymo investavimui, ar tai yra 6, ar tai yra 10, ar tai yra Gedimino pavyzdys su 11 sąskaitų. Šitoje vietoje aš sakyčiau, nėra per didelio skirtumo, bet kad mes žiūrime į tą kaip į bendrą, taip sakant, partnerystę, aš sakyčiau, kuo anksčiau mes, jeigu į tai rimtai žiūrim, tuo efektyvesnis tas variantas bendrai paėmus. Vėl vienas didelis kabliukas, apie kurį mes jau esam kalbėję, bet pasikartosiu, yra turėti savo atskiras sąskaitas. Tai reiškia, jeigu mes sumetam į vieną vietą, kad ir viena pusė, ir kita pusė turi tam tikrą pinigų sumą, vienodą pinigų sumą savo, taip sakant, atskirom išlaidom. Tai reiškia, jeigu ten po 100, po 200, po 300 eurų, čia priklauso jau nuo bendro biudžeto ir pasidalinimo, bet aš kaip pavyzdys neturiu jokių komentarų žmonai, kur ji savo asmeninę sąskaitą leidžia, mano žmona jau neturi jokių, kiek aš ten technologijų išleidžiu iš savo sąskaitos. O iš bendros čia jau yra tam tikros diskusijų metodikos, kur mes sakom, ką mes turėtume leisti, ar tai atitinka mūsų lūkesčius ir tikslus. Tai labai greitai padės, taip sakant, pažiūrėti į situaciją truputį rimčiau, nes kartais susikuria povandeninių srovių, kurios gadina šitą vietą. Statistika yra negailestinga, kiek žmonių ten kapojasi tarpusavėje santykius dėl finansų. Ir aš manau, kad jeigu šitą vietą mes galim išgrininti per šitą prizmę, tai bus vienas efektyviausias ir geriausias variantas. Žinoma, jeigu tai nėra dar labai rimti santykiai ir mes žiūrime kaip į ten pradžią, tai normalu yra atskirti tam tikras sąskaitas, bet galbūt pat šitas žingsnis yra kažkuri diskusija į ateitį. Dabar sekantis dalykas yra finansinė pagalbė. Tai aš suprantu, kad investicijos jau prasidėjo ir investicijos lyginamai nemažos. Mes keliaujam su 55 eurais į kompensos investicinį gyvybės draudimą ir SEBO 150. Tai virš 205 eurai nuo 1000 atlyginimo yra virš 20 procentų investicijas turint tik 100 eurų finansinę pagalbę. Nežinau, gal nuliukas pasimetė, bet net jeigu nuliukas pasimetė, aš sakyčiau, kad čionais yra gan didelė rizika ir aš akcentuočiau bent 3 mėnesių būtinas išlaidas tikrai turėti kaip finansinę pagalbę.
standartiškai, jeigu turim darbo užmokestį. Dabar žiūrint, kad tai yra mažoji bendryja, čia atsiras klausimas, kaip gaunam pajamas. Ar tai yra kontraktai ilgesni, ar, taip sakant, stabilios pajamos, ar tai nuo pardavimų kažkokios pajamos. Jeigu tai stabilios pajamos, 3 mėnesiai, manau, pakanka. Jeigu tai yra 1 mėnesį, 2 000, kitą mėnesį nulis, šioje vietoje galbūt netgi 6 mėnesiai būtų efektyvesnis variantas. Ir dar sekantis kabliukas, kuris man užkliūna, vėl apie draudimus nežinau sumų, tai šitoje vietoje neišsiplėsiu, patikėsiu, kad šita vieta sutvarkyta, jau kaip ir aptarėm paskutiniam pavyzdyje draudimus, bet mažoji bendrija gaunant 1000 eurų per mėnesį man yra įdomus pasirinkimas, nes vėl yra priežasčių, kodėl turėti mažąją bendriją efektyviau, bet tikėtina, kad buhalterija jums kainuoja lyginamai didelę sumą skaičiuojant nuo metinių išlaidų ir čia gali būti, kad individuali veikla galėtų būti net efektyvesnis pasirinkimas. Aš kažkada esu skaičiavęsis, kada pats sprendžiau, kada nuo individualios pereiti į mažąją bendriją, tai pas mane ten buvo virš 20 000, man rodos, per metus uždirbti, kad apsimokėtų, jeigu mes neskaičiuojam įsipareigojimų dalies. Tai vėl įsipareigojimai kaip individuali veikla ir įsipareigojimai kaip mažoji bendrija, čia yra du skirtingi dalykai, tai tiesiog toks vienas dar komentaras, į kurį tikėtinai pasižiūrėčiau papildomai. Tai, na, Gedai, tavo eilė. Tai aš galbūt pačioj pabaigoj replikuosiu tai, kad aš visai esu skaičiavęs su mažosiam bendrijom kartais tam tikrose skaičiavimuose apsimoka ir nuo 1000 eurų ir turėti mažasis bendrijas, tiesiog neišsiplėsiu. Tai čia gali būti, kad galbūt pasiskaičiavo, jeigu nepasiskaičiavo, nu, tai tada vėl nežino ten, ar čia geras buvo pasirinkimas ar ne. Dėl pačio biudžeto, tai nu pats žinai, šitoje vietoje aš šeimos biudžetai yra mano Kiek mėgstamiausias. sąskaitų turi, Jad? Kiek šeimoje sąskaitų turi? Nu, va, taip nuoširdžiai pasakysiu, neatsimenu. Neatsimenu tiksliai kiek, bet nebe 17, gal 11 ar 12, kažkas tokio. Tai Gerai. tiesiog nebe, anksčiau būdavo toks noras kaip ir čia paskaičiuoti ir pasigirti, kad čia va ar tiek yra nieko, dabar nebėra to noro, tai Laiko tiksliai. optimizavimas atsirado. Nes tiksliai nežinau, nu, iš pradžių buvo mažai, po to labai stipriai išsiplėtėm, po to šiek tiek vėl sumažinom, bet ne apie mane, čia dabar pažiūrėkime apie žmonės, kurie parašė tau. Tikslas finansinė laisvė. Mieloji žiūrovė, ane aš kaip suprantu, mergina čia turbūt. Tai jeigu žiūri, tai jeigu nori pasiekti finansinę laisvę, didink savo pajamas. Nu, 1000 eurų per mėnesį uždirbant, pasiekti finansinę laisvę yra sudėtinga vien tik dėl to, kad tau kainuoja baziniai dalykai. Maistas, kūras ir taip toliau. Tai būtinai reikia didinti pajamas. Kaip didinti prieš tai sakiau, investuokite į save, ugdykitės papildomus įgūdžius, ugdykitės įgūdžius toje veikloje, kurioje dirbate, kad būtumėt konkurencingesni, galėtumėte prieiti prie klientų, kuriems reikia aukštesnio lygio paslaugų ir galėtumėte daugiau uždirbti. Dėl pačių biudžeto, sakykime, kaip ten geriau daryti vienoje ar kitoje, žinai, kaip yra. Tas būdas, vat, kurį tu papasakoji, man asmeniškai yra geriausias būdas. Bet kartais būna taip tose vat, poros finansų konsultacijose, kada mes gryninamės, kokio tipo biudžeto reikia. Ypatingai pastebėjau, jauni žmonės, jie labai nenori susisieti. Net ir sako, taip, mūsų santykiai rimti, taip, mes matom ateitį kartu, bet maždaug norim taip palyti biudžetą, lyg turėtume priešvedybinę sutartį. Žinai. Mano yra mano, tavo yra tavo ir tada galbūt, jeigu netyčia yra tokia situacija, tai tada mes sprendžiame taip, kad turi būti kažkokių bendrų tikslų sąskaitos, pavyzdžiui, komunaliniai, kelionės kartu, nu, kažkokie tai va, dalykai, kuriuos tikrai kartu apsimokat. Ir tada likusiai pinigai tegul būna ten kiekvieno atskirai, bet bent jau turėti kažkokius kartu susimest. Ir mestis reikėtų ne sumas tikriausiai, o procentus nuo pajamų. Nes jeigu mes mesime sumas, vienas uždirba 1000, kitas 2000 ir abudu susimetam po 700, tai žinai, vienam lieka 300, kitam 1300. Tai reikėtų žiūrėti per procentinę prizmę. Tai jeigu jau labai nesinorėtų turėti bendrą biudžetą, kuris mano akimis yra pats efektyviausias pinigų valdymo būdas poroje, tai bent jau turėkite bendrų tikslų sąskaitas, kur ten bendri komunalkė ir taip toliau. Pasa, gali būti, kartais aš pastebėjau tokį dalyką, kad žmonėm ten peršokti iš karto 3 laiptelius yra toks labai nepatogus dalykas. Tai čia būtų bent jau tarpinis kažkoks variantas, kuris galbūt galėtų tikti. O jeigu jums nėra kažkokių vidinių prieštaravimų, tai ką papasakojo Emilis, tai yra, mano akimis, geriausias būdas, efektyviausias būdas
Nu, čia labai daug duoda naudos, ne tik tai finansinės naudos, bet ir tos, kaip sutariama yra šeimoje, kaip vėliau yra sprendimai kartu priiminėjami, kaip noras yra, kad kitas uždirbtų daugiau, nes į bendrą biudžetą ateina pinigai. Nėra toksai, aš savo, yra kartu. Ir iš esmės šeima patampa kaip įmonė. Tokia, žinai, ir jeigu vienas akcininkas sako, aš turiu idėją, kaip aš uždirbsiu daugiau, tu esi suinteresuotas, gerai, kaip aš tau galiu padėti tą idėją įgyvendinti. Čia yra žiauriai svarbus dalykas, softinis, kurio, kol žmonės nepradeda daryti, nepastebi, tik vėliau parašo, kad kaip įdomiai pasikeitė požiūris. O požiūrio pasikeitimas yra banali frazė, bet tai yra, nu, tai labai svarbus dalykas. Nu ir aš toliau turbūt, va ką pastebėjau ir iš prieš tai buvusio žmogaus, kuris parašė ir čia dabar, kad pagrindinės edukacijos šaltinis yra podcast. Hebra, čia šitoje vietoje susiimkit. Tai turi būti vienas iš tobulėjimo šaltinių. Labai, labai. Svarbiausia dividendų eksperimento podcast'us išklausyti, o po to jau galima žiūrėti. Tai gerai, aš iš tavęs auditorijos netyminėsiu, bet aš taip žiūrėsiu, stengsiu objektyviai, maks objektyviai, Ne, ne? viskas gerai. Aš manau, kad yra logiškas sprendimas, ką tu užkabinai Kursai. čia, nes tai tikrai. Hebra, kursai. Kursai yra labai svarbu, ypatingai jeigu padeda išsiugdyti kažkokius arba papildomus įgūdžius, arba patobulinti savo esamus profesinius įgūdžius. Todėl, kad jie yra testiniai, priverčia namų darbus daryti ir taip toliau, eikite kursus, tai yra supaprastintos studijų formatas. Jūs eisit studijuoti 2, 3, 4 metus ar 7 ar 9, tam, jeigu į mediciną einat, arba jūs einat į kursus kažkokius sukoncentruotai iš praktikos. Svarbiausia, aišku, tas kursus atsirinkti, kad jie būtų motyvuojantis, įdomus ir taip toliau, kad norėtum daryti, tu gauni ir bendruomenę, ir gauni namų darbus, priverstas daryti, keisti kažką tais ir galbūt išsiugdyti naujus įpročius. Knygos, ką mes abu su Emiliu darom, ir man sako, iš kur tu viską žinai? Pavyzdžiui, vienas man uždavė jaunas toksai žmogus, čia tokiam renginys, sako, iš kur gedai tu žinai čia, pavyzdžiui, apie tos dalykus, čia apie fondus, čia ir apie akcijas, ir apie dar kažką, ir dar kažką. Tai sakau, žiūrėk, fundamentinė informacija, tai aš žinau iš knygų, nes knygose dažniausiai pateikiama fundamentinė informacija. Tam tikri fundamentai, pamatiniai dalykai, lietuviškai sakykime, ne? Aktualijas aš renkuosi iš podcastų, naujienų, visokių ir taip toliau, tam, kad palaikyti tą žinojimą, kas vyksta dabar. Įgūdžius aš ugdausi per kursus. Taigi sakau, iš kur žinai, nu tai ir tą, ir tą, ir tą turi naudoti, jeigu vien tik tai podcastus žiūrit. Nu, manau, kad galime dėti prie kito kliento, bet norėjau va tokį pasakyti tikrai nuoširdų patarimą. Ieškokit kitokių dar formatų tobulėjimo, ne tik tai. Jūs viską iš podcastų nesužinosit. Po to mes žinom su Emiliu, kaip būna. Ateina klientas ir sako, tai va, aš turiu akcijų portfelį, pasižiūri tenais 30 ar 40 akcijų skirtingų, visiškai nesuprantama, kas čia yra pripirkta, kodėl tu tą pirkai, kodėl. Ai, nežinau, aš tą video pasižiūrėjau, ai, aš tą video pasižiūrėjau. Lauk, seniai, tau reikėjo Taip perspėti. sakant, pagal YouTube history gali sumečinti kokie apsipirkimai. Taip, bet tau reikia perskaityti knygas, kad tu suprastum, ką tu perki, kodėl tu perki, žinai, galbūt kurselius vienus kitus praeiti, nu ir po to daryk tos veiksmus, žinai, o ne tiesiog, kad reikia suprasti, kad su investavimu, sakykime, tu tikrai neišmoksi per YouTube žiūrėdamas video, tiesiog neišmoksi. Todėl, kad tu fundamentų negausi. Tu gali gauti kažkokius signalus, Aš kur tuo tai. metu yra gerai, žinai, bet, nu, reikia skaityti ir knygas. Ir mes esame ne kartą šnekėję su Emiliu, ir Emilis, aš šiaip socialiniai medijai labai neaktyvus, bet pastebėjau kažkurį kartą, kad tu irgi kažkuria ten nepaprasti pelnai, paprastos akcijos, man atrodo, knyga buvo įskaitęs ar kažkuria kita iš tų, kur mes buvom šnekėję, kur irgi pristatė, žinai. Tai va, tai mėly, žiūrėkit, irgi pristato, kad va, perskaitė kažkokias knygas, paskaitykite tas knygas irgi. Pasidarė visas playlistas YouTube'e, ten 10 gal skirtingų dabar knygų, 10 mėnesių iš eilės darom. Bet aš galbūt knygas netgi dėčiau į pirmą taikinį, nes žinai, kai kurios pamokos ir tie mokymai, tu dar pačioje pradžioje, aš esu nemažai pinigų išleidęs ant visiškai nevertingų kursų. Ir ta fundamentali informacija iš knygų man leidžia truputį labiau atsirinkti, kas yra vertingos investicijos, kas ne iš kursų pusės. Na ir man dažniausiai visą laiką didžiausia grąža, kad ir kaip aš paimsiu, yra iš žmonių, kurie tai daro, kuriems aš galiu ateiti sumokėti ir sakyti, paaiškink, parodyk. Ir kadangi žinai, kad ta praktika yra padaryta ir žmogus nu, atitinka tuos kriterijus, kuriuos pats išsikeli, ko norėtum iš mentoriaus, dėstytojo, nežinau, vadovo čia, tai man tas būna dažniausiai labiausiai efektyvus. Bet pats pigiausias ir realiai būdas šiais laikais, nu, knygas gali gauti, kas čia 10 eurų ir mėnesį esi užsiėmęs, tai aš sakyčiau, žingsnis nėra vienas, nes į kursus, žinai, irgi atsidarai, tokie rimtesni kursai, kur tu ten, eini, vien, ten, sakykime, kelias savaitės iš eilės arba bendruomenės, kur ir taip toliau, nu, čia kartais keli šimtai eurų ir kartais keli
300 eurų yra Tūkstančiai. skausmingas, taip sakant, variantas. Tai aš sakyčiau, pirmą išsirenkam, kad tikrai vertingi ir tada renkamės iš žmonių, kurie iš tiesų tai daro. Bet jo, tikrai, jeigu ką galėsim, kada kursų temą pajudinti daugiau, mes, manau, esam kažkada kalbėję kapitalistų podcast'e apie tai, bet Praeitą kartą galbūt... kalbėjome apie tai, kokiose brangiausia dalyvavom, bet nu, ar brangiausia, ar pigiausia, ne tame esmė. Žinai. Esmė yra, ar tu darai, kas ten sako, ką ten sako daryti ar ne. Va čia ir iš knygų pusės, žinai. Bent vieną knygą paimk ir padaryk tą, ką ten sakė padaryti, ir čia jau bus rezultatas. Gerai, važiuojam į trečią pavyzdį, nes manau, šiandien bus užkabinimas dėl investavimo pusės. Tai trečia situacija, vadybininkė 38 metų, du pajamų šaltiniai, tai darbo sutartis ir individuali veikla, bendros pajamos 2100, bendros išlaidos, kas yra superinis skaičius, 600. Finansinių įsipareigojimų 0. Tikriausiai paaiškina, kodėl bendros išlaidos gali būti lyginamai, taip sakant, mažos, bet vėl, net be įsipareigojimų, tai dar vis yra stulbinantis rezultatas. Šeiminė padėtis netekėjusi, biudžeto valdymo būdavo, tai čia surprizas, neturi. Santaupos nuo pajamų per mėnesį apie 7-800 eurų atsidedinėja ir santaupų suma arba finansinė pagalbė. Kiek atsidedinėja, sakai, atleisk, kad nutraukiau. 7-800. Čia atsideda kiekvieną mėnesį, ne? Ja. Ir dabartinė finansinė pagalvė yra 30 tūkstančių. Tai investavimo priežastis - finansinė laisvė kablelis namas. Investavimo patirtis - investicinis gyvybės draudimas ir exchange traded funds, tai ETF-ai arba biržoje prekiaujami fondai. Investuojama suma per mėnesį - 300 eurų. Neturi jokių draudimų, neišnaudoja lengvatų, nors realiai investicinis gyvybės draudimas, jeigu investuoja, tai išnaudoja, galbūt tik tai nežino šitoje vietoje. Apie finansus YouTube'ai asmeninė edukacija ir lūkesčiai yra sudėlioti strategiją, suprasti, kur investuoju ir kodėl, nes dabar tai daroma iš pajutimo. Tai, manau, irgi gera tema, nes tikrai žmogus jau gali investuoti ir turėtų investuoti. Ir čia galbūt vėl, truputį primėsim dėl tikslų, investavimo priežastis, finansinė laisvė ir namas, tai galbūt išskiriam, kad tikėtinai nekilnojamo turto nori nusipirkti, nes lygtais įsipareigojimų jokių nėra, o finansinė laisvė irgi paskaičiuosim šioje vietoje, tai gedai gal pirmiausia tu. Tai gerai, aš manau, kad labai faina ta dinamika, žinai, vieną aš, kitą tu papildai jo. Ir toliau. Man patinka tokios situacijos, būna tokių klientų, aš netgi kai tiek daug išanalizavęs esu, žinai, man va tie visi skaičiukai ir visi tie duomenys, žinai, tai būna netgi man standartizuojasi tam tikri klientai, o kartais aš netgi prisimenu tam tikrų klientų vardus, kad labai panašus į šitą variantą, žinai. Tai yra, mano akimis, labai gera situacija ir žiūrėkit, dabar įdomus dalykas, neturi biudžeto, ateina pas mane ir aš sakau, tau nereikia biudžeto sistemos. Kodėl? Todėl, kad tu neturi problemų. Šitą vietą reikės iškirpti ir įrašysim, žinai, gedas, tau nereikia biudžeto. Nu jo, nu viską galima iškirpti, bet tu to nedarysi. Tu to nedarysi. Ne, čia teisinga informacija, aš manau, kad, nu, pratęs, kas nenori pertraukinę, bet... Tai tokiam žmogui nereikia biudžeto. Kodėl? Nes nėra problemų. Biudžetas turi spręsti problemas. Aš nebesustvarkau su išlaidom ir čia, ir čia, ir čia. Nebelieka pinigų dar kažkas. Tai, nu, tai gerai, imam, darom taisyklės, kuriam taisyklės, darom stalčiukus kažkokius, aiškumo, kad būtų daugiau, nes yra daug visko visur. Čia žmogus tiesiog, nu, neturi problemos. 2100 pajamų, 600 eurų išlaidos. Kam jai dar apsikraut kažką ten biudžetuoti, jeigu ten, nu, ten nieko beveik neišleidžia žmogus. Jinai pati iš savęs iš principo arba matė pavyzdį šeimoje, kad buvo labai taupus žmonės, arba kažkaip kitaip išsiugdė. Galbūt kaip tik šeimoje buvo labai išlaidų žmonės, aš nežinau. Bet kažkaip išsiugdė tokį elgesio modelį, kad tiesiog turbūt leidžia pinigus tik tada, kada yra būtinumas, gyvena ir džiaugiasi gyvenimu, kitų būdų randa džiaugtis gyvenimu, ne tik pinigus išleidžia, galbūt sportuoja, galbūt mišką mėgsta, gal vaikščiot mėgsta, gal dar kažką ir taip toliau. Tai biudžeto nėra ir nereikia tokioje situacijoje, nes nėra kokia problema spręsti, atsideda 7-800 eurų per mėnesį, džiugu, super klausimas, kur nueina kiti pinigai, todėl kad iš 2100 tėmus 600 lieka 1500 eurų, tai čia toksai kaip ir missing pointas, ok, man biškai nesueina skaičiai, nes turėtų likti 1500 eurų. Dar 300 nuimk, kad investicijoms, man rodas, čia irgi paskaičiavo, bet vis tiek dar žymiai suma irgi išlieka. Man rodas, bendros išlaido 6, tai 1200 kažkur trūksta, 7-8 atsideda, tai apie 4.
Nu, tai labai labai paprastą lentelę reikėtų pasidaryti. Ten tiek nueina, ten tiek. Ir matosi bendrai lentelėje vaizdas, ne? 30 tūkstančių eurų finansinė pagalbė. Jeigu tai yra sutaupyti pinigai, didžiulė pagarba. Jeigu tai yra paveldėti pinigai, reikėtų pagalvoti, kažkur juos reikėtų padėti. Bet 30 tūkstančių eurų tiesiog laikyti, tai aš sakyčiau, tai yra klaida. Tai, ką daro šitas žmogus, jeigu tų pinigų nėra įdarbinęs, nu bent jau indėlį ar kažkur kitur, nu yra vietų, kur galima įdarbinti tuos pinigus. Tai galbūt yra tikslas nusipirkti namą ir tai yra skirta pradiniam įnašui. Vėlgi aš nežinau, darau prielaidą. Net jeigu ir pradiniam įnašui pasidėti indėlį, nieko tu neprarasi, žinai. Tai užtektų iš esmės iš tų 30 tūkstančių, 5 tūkstančius pasidėti į šoną rezervui, nes išlaidos mėnesinės yra labai labai mažos. Nu, tai iš esmės, jeigu mes padvigubintumėm išleidžiamą sumą, tai beveik vos ne 4-5 mėnesiai gaunasi rezervas. Tai reiškia, likusius 25 tūkstančius eurų įdarbinti, investuoti, pasirenkant riziką, kur investuoti, tai čia apie šitam dalykus mes turbūt šitam podcast'e nešnekam, ne? Tiesiog konstatuojam faktą, kad juos įdarbinti, nelaikyti, nedeginti, nes vieno ar antro atveju, ką reiškia deginti, reiškia, kad laikyti tos pinigus nu, neįdarbinus, ne? Jie turi potencialą uždirbti. Tai reikėtų, kad pinigai ir uždirbtų. 780 per mėnesį, tai tikslas finansinė laisvė. Šitas žmogus pasiekti finansinę laisvę gali labai lengvai. Žiūrėk. Jeigu 30 tūkstančių eurų mes investuojame, tai ir tai yra įmanoma, ką aš dabar sakau. Investuojame, suvaldžius rizikas ir uždirbame 10 procentų. Ne, kuo daugiau pinigų turiu, tuo lengviau uždirbti didesnę grąžą. Čia įdomus toks yra investavimas. Jeigu jūs turėtumėt pusę milijono, tai jūs uždirbinėt 20 procentų grąžą galėtumėt dar lengviau. Jeigu turi milijoną ar kelis milijonus, uždirbinėt 30 procentų grąžą jau galim. Nu, tarsi, tai yra, neišsiplėsiu kur, bet tai yra įmanoma. Tai uždirba, turint 30 tūkstančių eurų, galima investuoti pinigus ir uždirbti 10 tūkstančių, tai yra 10 tūkstančių 10 procentų. Kas būtų. Šokam truputį į paprastą pavyzdį. Aštuoni Okay, labai metai, gerai. du mėnesiai su 25 tūkstančių pradiniu įnašu ir 800 per mėnesį. Ir čia suma paskaičiavau, tai jeigu mes imam 600 kaip būtinas išlaidas per mėnesį, kad tai būtų 5 procentų grąža, tai mes gauname apie 169 tūkstančius, ko reikia kapitale, tam, kad finansinė laisvė pagal dabartinę situaciją būtų pasiekta. Tai tiesiog toks gal pavyzdys, žinai, bet jeigu nori, kad pavėšiu kažkokius kitus skaičius, tai sakyk, žinai, Ne, galvoju, tą gerai, išbandom gerai. praktiką. Labai fainai, nes aš būčiau bandęs, labai dėkui tau, būčiau bandęs kažkaip galvoje skaičiuoti, žinai, kiek maždaug greitai čia primesti. Tai iš esmės, ką aš norėjau konstatuoti, tai ir tavo šitie paskaičiavimai konstatuoja, kad tam žmogui pasiekti finansinę laisvę su sąlyga. Jeigu žmogus nedidins savo Išlaidų. išlaidų, o tai irgi bus sunku turbūt padaryti, nes per 8 metus gali būti, kad ir šeima pagausės, gal ir būstas atsis dar kažkas, bet taip teoriškai skaičiuojant, va čia va taip. Pasiekti finansinę laisvę yra tikrai easy, bet ir apskritai turbūt šitas žmogus išsiugdęs tos tokius taupumo įpročius, tikėtina ir vėliau kardinaliai nedidins savo išlaidų ir didins pajamas turbūt, ne, ir gali išlaikyti panašų. Nu, aišku, čia 2, 1 ir 600, tai žinai, viens prie 3, žinai, mažiau negu trečdalį išleidžia būtiniesiam Stipru, poreikiam. labai stipru. Jo. Kitas dalykas, be draudimų. Ir aš pasakyčiau, tai ir nebūtina. Tuo ta prasme, nebūtina. Aš turbūt parodyčiau šitam žmogui racionalius paskaičiavimus, kad dažniausiai atveju apsimoka draustis, nes tai yra labai mažos mėnesinės įmokos ir didelė draudimo sumos. Ne? Taip veikia draudimai, svertinis principas. Bet jeigu žmogus sakytų, ne, aš iš principo nenoriu, aš skaičiu, tai ir nebūtina. Nes tu turi tuo prasme draudimą, 30 tūkstančių eurų draudimą turi, ar taip ar taip. Ir nesi niekam nieko skoloj. Tai čia taip gal nekaip nuskambės, bet žinai, jeigu neliktų tokio žmogaus, tai jo šeima tiesiog praturtėtų. Jinai, būdama va, tokioje situacijoje, tiesiog turi daugiau negu kad Neskatink, čia gal ir šeimos narys, kai klausosi. Čia tik juokais. nu, va, tai norisi strategijos. Tai strategijos mes tikrai nekursim čia šiaip iš lempos, nes reikia nustatyti žmogaus rizikingumą, reikia suvokti, kokiam laikotarpiu investuojama, kokie iš tikrieji yra investavimo tikslai, kokio likvidumo reikia, nu, tarsi daug dalykų. Tai norisi strategijos, aš tiesiog sakau, su tokia situacija varai į
konsultacija, edukacinė konsultacija, kaip susikurti tą investavimo strategiją, ar pas mane, ar pas Emilę, viskas labai puikiai tau sueis. Nes situacija yra tiesiog ideali investavimui pradėti. Papildys, kažką. Aš gal papildomai pridėsiu tik tai tuos skaičiavimus, nes galbūt ne visi su manim šitoje vietoje labai greitai išliko. Tai idėja šitoje vietoje, kadangi žmogus uždirba, neuždirba, išleidžia 600 eurų per mėnesį, tai paskaičiavimams naudoju 600 eurų kaip variantą, ką reikėtų gauti iš investicijų, tam, kad galėčiau sakyti, aš viskas, aš galiu rinktis ar darbuotis ar nesidarbuoti, būtent tom pajamom. Vėl, kai kurie gali naudoti tuos pačius skaičiavimus su 1000, su 10 000, su bet kuria suma, tik kuo didesnis kapitalas, kurio reikia, tuo didesnis kapitalas turės būti, kad grąžintų jums atgal. Tai dabar, jeigu jūs žiūrite įrašą, tiesiog susipauzinkite ir pasiimkite skaičiuoklį ir pagalvokite apie mėnesinę sumą, kurią reikėtų gauti. Jeigu žiūrite gyvai, identišką situaciją, griebkite skaičiuoklį ir tiesiog sekam iš paskos. 600 eurų, tai arba jūsų skaičius, padauginam pirmiausia iš 12, nes norim žinoti, kokią sumą reikėtų gauti per metus. 7200. Sekantis žingsnis, mes norim apskaičiuoti, kiek mums reikėtų gauti prieš mokesčius. Lietuvoje šiuo metu nuo investicijų standartiškai susimokėsim 15 procentų, jeigu neimsim lengvatinių įrankių. Ir paimkime pavyzdį, kad sakykime neimu. Tai paprasčiausiai, kad 100 dalinam iš 85. 8470. Tai šioje vietoje tai 8470 po 15 procentų apmokestinimo ir padalinimo iš 12 bus tie 600 eurų. Paskutinė dalis yra dažniausiai labiausiai ginčijama, nes visi žmonės nori uždirbinėti po 10 procentų ir tada, kai jie gali gyventi iš investicijų. Deja, gyvenimas netoks draugiškas. Kai jūs jau pasirenkat gyventi iš investicijų, jūsų grąža bus momentaliai mažesnė, nes turėsite prisimti mažesnę riziką. Jūs negalite turėti momento, kad 50 procentų nukrito rinka ir jūs išpardavinėjat savo bendrą tą nest egg vadinamą. Tai šioje vietoje aš skaičiuoju su 5 procentais. Kartais skaičiuoju su klientais 7 procentus su ta idėja, kad jeigu klientas ar klientė gali grįžti atgal į rinką lyginamai lengvai ir generuoti pajamas per krizinius laikotarpius. Jeigu toks variantas egzistuoja, galite su truputį didesniu procentu skaičiuoti, bet paimam 5 procentų grąžą. Dauginam iš 100, dalinam iš 5. Tie 5 procentai yra 5 procentai. Gaunam 169 tūkstančius, taip toliau, taip toliau. Dabar sekantis stage'as, kurį dalinausi ekrane, tai yra sudėtinių palūkanų skaičiuoklė. Net jeigu mes imam va, dabar geriausią situaciją, 25 tūkstančius investuoti, 10 procentų grąža, 8 metai ir 800 eurų investuojam. Tai įsivaizduokit, jį gali pasiekti didesnį negu tą kapitalą, kurio reikia per 8 metus ir 2 mėnesius. Tai jeigu kas nors galėtų jums pasakyti, kad per 8 metus galite išeiti į finansinę laisvę, nu, motivacija nemaža šioje vietoje. Tai aš Jam tikrai amžina paskatinčiau šitą pensija. vietą ir... Į tokią amžiną Taip pensiją, sakant, tu tai viskas. klausimas, ar 600 eurų ta pensija, žinai, Jo, tokia. ir galbūt skaičiuoti su 700, galbūt su 8, galbūt su 1500, čia jau vat klausimas. Bet gal netgi vėl pavyzdys, jeigu, sakykime, neturite kapitalo, tarkim, pradedate nuo nulio ir tą rezervą norite pasilaikyti. Paimkim, tarkim, nu, čia bus kokie 15, gal, paimkime 15 metų. Tai 800 eurų per mėnesį, vis tiek per daug. Taip sakant, jau susikaupė didesnė suma, 12 metų. Nu, ir čia tas žaidimas prasideda, taip sakant, 10. Nu, truputį reikia daugiau. Nu, tai 10 bus ir kokie 6 mėnesiai. Nu, va, ir mes grįžome, kad jeigu net ir pradinio kapitalo neegzistuoja ir tiesiog norėtų pradėti su 800 per mėnesį, tą sumą galima pasiekti lyginamai lengvai. Ir čia mes momentaliai galime pradėti išsiminėti iš tos sumos po tam tikrą kapitalą ir leisti tam kapitalui ir toliau augti. Tai vėl nereiškia, kad jis negeneruos tų 10 procentų, mes turėsime riziką, kad jis svyruoja ir mes vis dar išsiminėjame tam tikrą procentą. Ir jeigu tą 169 arba sumą, kurią gavote, jūs atbuline eiga paskaičiuosite 5 procentų grąžą, po to paskaičiuosite mokestinimą ir padalinsite iš 12, gausite savo mėnesinę sumą. Tai čia toks truputį išsiplėtimas apie finansinės laisvės skaičiavimus ir žaidimus, bet jo, šiuo atveju aš labai paskatinčiau atkeliauti į konsultaciją, pabendrauti, taip sakant, nes, nu, 38 metų, taip sakant, 46 išeiti ir sakyti ačiū visoje, net 50 išeiti. Manau, efektyvu. Tai va. Verta tiesiog Gerai. kitiems eiti ir konsultuotis mokamai. Jo. Gerai, važiuojame į ketvirtą situaciją. Užsirašai? Taip. Gerai, turime pardavėją, kuriam 30 metų yra, darbo sutartis ir 3 pajamų šaltiniai. Bendros pajamos 3000, bendros išlaidos yra 1500, turi finansinį įsipareigojimą draugo paskola, kas yra 0 procentų, ir tikslas grąžinti per 5 metus.
O kokią sumą ten kažkam? Paraleliai. Jo, paraleliai tai yra 12 tūkstančių, per mėnesį moka 400, tai grąžinimo metodas specialusis, nes tai sakant, 0% tiesiog tą, ką pasiskolino. Šeiminė padėtis vedęs ir du vaikai, kaip iš serialo. Love and marriage. Oi, baisus serialas. Biudžeto valdymo būdas skirtingų sąskaitų metodas. Santaupos nuo pajamų 1100 eurų. Pagaliau mums vienas skaičiavimas sueina iki galo. Tai 1100 atsidedam, 1005 išlaidos, 400 į būtent paskolą. Santaupų suma arba finansinė pagalvė vieno mėnesio būtinos išlaidos. Parašė vienas mėnesis, bet spėjau, kad būtinos išlaidos. Investavimo priežastis finansiniai laisviai. Investavimo patirtis, aš truputį pasitikslinau šitoje vietoje, nes man buvo truputį neaišku, tai čia išsamesnis. Tai pavadinimas buvo B2B ir kripto ir investicinis gyvybės draudimas, bet idėja buvo, kad rezervas paliktas nejudinamas kol kas vienam mėnesiui, bet su perspektyva pakelti iki 6. Santaupom būna taip, kad taupai, taupai ir tada išleidi kokiems dideliems pirkiniams, šventės, atostogos, automobilis. Dėl B2B naudoja sutelktinį finansavimą ir meta po 100 eurų nuo investuojamos sumos ir meta per automatizuotas investicijų pasirinkimus ir tikslas čia nai sukaupti 20 tūkstančių pradinį įnašą būsto kreditui. Investuojama suma šiuo metu 195 eurai. Draudimų turi gan didelį kiekį. Dabar užsirašai. Biškutį dar pakartok, bendra investuojama suma, tai tas crowdfunding yra 195. 195 Jo, iš ir viso, ne? 95. Ne, jo, į crowdfundingą eina 100 ir 95 keliauja kitur, kur aš spėju, kadangi draudimų gan didelis kiekis keliauja į būtent investicinį. Spėju, kad investicinis gyvybės draudimas. Okay. Tai iš viso Dėl 100 saug... Dėl... investuoja, Mhm. ne? Draudimų, taip sakant, dydžiai gyvybės 20, nelaimingo atsitikimų 10 tūkstančių, kritinės lygos 20, traumų 20, neįgalų. Atsiprašau, antras, kur buvo 10 tūkstančių, tai čia nelaimingas atsitikimas gyvybės. Ir tada kritinių lygų 20, traumų 20, neįgalumas 20. Vaiko pinigai keliauja į kaupimą į gyvybės draudimą, mokesčių lengvatos GPM susigrąžinimai, asmeninė edukacija, seminarai, knygos ir podcastai. Tai viskas, ką Gedas paminėjo antroje situacijoje. Ir lūkesčiai yra susidėlioti strategiją. Tu pradėk tada, ne, aš tik tai papildysiu. Aš trečią, man rodos, kur variau. Tai tavo dabar. Nu, Ar gerai, ne? nesvarbu. Ar mano? Gal mano, Nežinau. gal ne, mano bus. Viskas Tavo, gerai, ne? davai mano eilė. Jo, Gerai. aš tik galvojau, kad tu komentuosi ir nieko ne, taip sakant, normaliai nepasižiūrėjau. Bet gerai, tai pirmoji dalis dėl situacijos, taip sakant, kas pirmas man užkliūna. Tai jeigu tikslas sukaupti 20 tūkstančių pradinį įnašą, plus susidėlioti tam strategiją, 95 eurų keliauja investicinį gyvybės draudimą, aš taip spėju, dėl saugiklių, plus 100 keliauja į sutelktinį finansavimą ir mes galim atsidėti 1100 eurų per mėnesį, tai aš tikriausiai išsikelčiau du tikslus. Galbūt apie ties, kai čia praėjusią situaciją irgi reikėjo nekilnojamo turto užkabinti, tai galėsim šitoje vietoje truputį galbūt labiau išsiplėsti. Tai vienas dalykas, jeigu draugo, taip sakant, įsipareigojimas nespaudžia, tai šitoje vietoje neskubėčiau. Iš finansinės pusės tai yra vienas geriausių įsipareigojimų, ką galima turėti. Iš draugystės pusės čia vat klausimas, čia reikėtų įsivertinti iš savo pusės. Dabar, jeigu mes galim atsidėti po 1100 eurų per mėnesį ir mes turime vieno mėnesio finansinę pagalvę, bet mes turime du vaikus ir šeimą, šioje vietoje minimum, aš sakyčiau, 6 mėnesių būtinų išlaidų pagalvė turėtų būti pirmas tikslas. Tai viskas gerai su dabartinėm investicijom, galime turėti du variantus, tai reiškia ir investicinį gyvybės draudimą ir tą patį ten sutelktinį finansavimą per 100 eurų, bet paraleliai aš sakyčiau, kad pirmas žingsnis yra vat, būtent įvardintas 6 mėnesių finansinė pagalvė. Ir tai galima pasiekti lyginamai greitai su tokiam sumom. Tai mes kalbam, taip sakant, iki 12 mėnesių ir mes jau būsime toje situacijoje. Ir kai aš sakau būtinos išlaidas, išsigryninkit būtinas iš tiesų, kas yra būtinas. Taip sakant, kaip aš apsipirkinėjau maisto parduotuvėje dabar ir kaip aš apsipirkinėčiau, jeigu mano pajamos būtų nulis per mėnesį, yra du skirtingi dalykai.
Tai kas iš tiesų yra tas būtinos išlaidos, būtinų išlaidų pagalvė, tai yra tikrai ne tokia didelė suma kartais, kaip žmonės kartais paskaičiuoja. Tai vat, paskatinčiau pažiūrėti, kas yra tos tikrosios būtinos išlaidos, kiek jų reikėtų ir bent 6 mėnesiai, ypač kai turite 2 vaikus, aš sakyčiau, čia yra must. Kitas dalykas dėl draudimo, super, kad juos turit, labai geras variantas, bet man atrodo, kad nukeliavote į kažkokį, vėl nenoriu varyti ant tam tikrų verslų specifiškai, bet iš mano patirties bent jau aš dažniausiai susiduriu su tokiais pavyzdžiais bankuose, kur sako, 20 tūkstančių yra gražus skaičius, 20, 20, 20, 20, 20, ar ten dar kažkoks kitas. Tai draudimai turėtų tarnauti jums. Tai reiškia, kai kurios sumos gali būti, kad turėtų būti didesnės, kai kurios sumos galimai turėtų būti mažesnės. Tai reiškia ir gyvybės, ir traumų, ir nelaimingų atsitikimų, ir kritinių ligų, ir visa kita turėtų būti paskaičiuota pagal jūsų dabartinės gaunamas pajamas, pagal jūsų įsipareigojimus. Tie 20-ukai man sako, kad tai buvo kažkas, kas užpildė tiesiog gražius skaičius arba leido jums pasirinkti ir sakė, na, nu pasižiūrėsim, kas bus, tas bus. Nes iš draudimo bus 2 variantai. Arba jūs užsidirbsit gerokai didesnės sumas, jeigu kas nors įvyks ant traumos arba dar kažkas. Retas atvejis, bet čia jūs nu, gausite didesnę sumą, bet reiškia, jūs mokate atlyginamai didelius ir brangius draudiminės sumas. Arba bus ta, kad labiau tikėtina, kur jūs tiesiog nu, nepadengs tų sąnaudų, kurias turėtumėte. Tai va, pavyzdžiui, situacijos, kai žmogui lūžta ten koja, sakykime, ir 4 savaitės turi būti lovoje ir jam iš draudimo ateina 150 eurų, nu, yra tokia superinė pagalba, kad atrodo velniop tą draudimą. Tai aš visą laiką sakau, kad tai turėtų būti paskaičiuota pagal jūsų situaciją ir čia reikėtų šitą vietą peržiūrėti. Antras dalykas, sutelktinis finansavimas būsto įnašui kaip kaupimo įrankis, aš manau, yra neblogas variantas, jeigu jūs galite lanksčiai pažiūrėti išsėmimo laikotarpį. Vėl mes turime suvaldyti rizikas, mes turime pasirinkti projektus, kurie yra, taip sakant, nebūtinai tenais max LTV 15% ir taip toliau, bet vienas komentaras buvo dar strategija, kad renkasi automatizuotas 60% LTV ir vidurkis apie 10%, kas, manau, yra gan reasonable. Bet kabliukas, kad bet koks sutelktinis finansavimas gali turėti vėlavimą. Tai reiškia, mes išskirstome į didelį kiekį skirtingų paskolų ir mes žiūrime, kad jeigu mūsų būsto pirkimo planas yra už, tarkime, 4 metų, nu, tai aš 3 metus gan aktyviai tikėtinai investuočiau į 12 mėnesių projektus, po to stabdyčiau visiškai ir visi pinigai, kurie grįžinėja, jau būtų, taip sakant, nebeinvestuojami ir tikslas jau bus įdėti juos kažkur kitur. Galbūt kur trumpalaikė grąža, tie patys SD sąskaitos, tos patys indėliai, bet kur nebūtų, kad aš, taip sakant, investuoju ir tikiuosi geriausio. Ir tada tas momentas, kai man reikia paskolos, aš net negaliu prieiti prie tų pinigų, nes sutelktinis finansavimas ir jų projektai nėra toks likvidus turtas. Taip, antrinė šita rinka egzistuoja, bet dažnai neparduosi taip greitai, kaip norėtumėt ir už tokią sumą, kurią norėtumėt. Tai vat, man ta vieta truputį, taip sakant, gąsdinančiai veikia. Tai vat. Ir kitas variantas, aš galbūt vėl išsigryninčiau, kas yra tikslų pusėje, ar būstas yra tas vienintelis tikslas, kuris turėtų būti. Galimai su tokia suma, kurią jūs atsidinėjate dabar, va, tas 1100, pasiekus finansinę pagalvę, jau galima atsidėti ten 100, 200, galbūt netgi 300 į ilgalaikį investavimą. Nes čia bus ta suma, kuri jums ilgoje perspektyvoje duos didžiausias grąžas ir pasirūpins jumis bendrai paėmus. Būstas, ar tai bus metai anksčiau ar metai vėliau, aš nemanau, kad tai ilgoje perspektyvoje darė tokią įtaką gyvenime. Bet vėl, čia kartais žmonės ginčysis. Tai bet, išsikelčiau tą tikslą ir sakyčiau, ar tai yra mano numeris vienas, ar galbūt. Galbūt aš galiu žiūrėti į abi vietas, bet pirmu taikiniu finansinė pagalba. Tai jo, tiek iš manęs. Gerai, gal tu dar pridėsi? Man, bet tu čia labai kaip ir gerai supasakojai, aš tai tiesiog noriu pasidžiaugti, kad labai fainiai žmogus susitvarko su pajamom ir išlaidom ir pajamos yra 3000 eurų, kas yra tikrai geros pajamos. Nu, išlaidos yra tik 1500 eurų, kai yra 4 asmenų šeima, tai reiškia, kad kebra šita šeima, hebra, ne, jie per daug nesitaško pinigais. Draugo paskola 400, 5 metai 400 eurų per mėnesį, nu, tai iš esmės tai čia 400 eurų per mėnesį yra grubiai 5000 eurų per metus. Tai čia yra 2,5 metų, ne 5 metų laikotarpis. Tai reiškia, būtų galima po 200 eurų atidavinėti. Nu, matematika tiesiog taip, taip skaičiuoja, palūkanų nėra. Jo, likusius pinigus nukreipti investavimui, galbūt tas draugas iš tikrųjų jam tie 12 tūkstančių eurų nei čia, nei ten, gal jisai tiesiog labai yra turtingas ir uždirba iš verslų, o čia tiesiog padarė paslaugą draugui. Jeigu tai yra tokia situacija ir negadina tai santykių, tai tada galima lėčiau atidavinėti tą paskolą. Pala, iš kur kad 5 metai? Draugo Arba paskola. įsipareigojimo laikotarpis. Jo, pasakiau, jo, 5 metai buvo parašyta. Aš taip Kažkas užsirašiau. neatitinka. Teisingai, geras kabliukas.
Jo, tai aš sakau, tiesiog jeigu galim po 200 atidavinėti, galbūt 5 metai laikotarpis ir liko tik 2,5. Gal taip yra, aš nežinau. Gal. Jeigu ne taip yra, nes mes turim ribotą informacijos kiekį, tai galime po 200 atsidėti, likusius pinigus nukreipti, turbūt vienas iš pagrindinių tikslų tokioje situacijoje, kada turi du vaikus ir žmona ir yra šeima, tai norisi savų namų, dažniausiai taip yra, tai galbūt nukreipti tuos pinigus į finansinės pagalbės taupimo, nes kaip pirmas žingsnis, arba jeigu tenais viskas yra sutvarkyta ir jau apskaičiuota, kad ten per 9 ar per 12 mėnesių mes jau sukaupsim tą sumą, arba pagreitinti, arba nukreipti pradinį įnašą taupimui. Jeigu 100 eurų per mėnesį skiria į tą crowdfunding platformą kažkokią, per kurią investuoja pinigus į paskolas, 100 eurų per mėnesį yra 1200 eurų per metus. Aš nežinau, kiek laiko žmogus jau daro, nežinau, kiek dabar jis jau turi sutaupęs. Bet šiaip, po 100 eurų per mėnesį investuojant ir dar pakeliui uždirbant ten 10 procentų prieš mokesčius, kas iš esmės, nu, grubiai, 8,5 ar 8 procentai, tikėtina, nes ne visą laiką 10 uždirbsi. Kažkur ateina laikotarpis, vis tiek mes žinom, mes ir su Emiliu esam šnekėję apie taip, kad visas tas skolinimosi verslas iš esmės jis uždirbs mus vis mažiau ir mažiau. Kuo labiau mes būsime edukuoti, kuo labiau būsime apsišvietę, tuo už pigiau skolinsimės. Tai reiškia, tie investuotojai, kurie skolina, mažiau uždirbs. Ne, tokia yra logika. Tai ką aš norėjau pasakyti, 100 eurų per mėnesį yra 1200 eurų per metus. Tai labai ilgai reikės taupyti pradiniam įnašui, galbūt tik liko, galbūt jau 8000 sutaupyti ir dėl to per daug gazo nespaudžia žmogus. Aš nežinau, bet jeigu dar tik tai pradžia, 1000 ar 2000 ar 3000, tai reikės nusiteikti, kad tai ilgai labai truks, arba didinti apsukas. Ir aišku, prioritizuotis, kas yra svarbiau. Dažniausiai, iš mano patirties, tikėtina svarbiau bus dabar sutvarkyti, nusipirkti būstą, nes reikia. Jeigu taip ir yra, tai daugiau paspausti gazą ant taupimo šitoje vietoje, kad greičiau sutaupyti. Aš gal dar pabekinsiu tavo šitą idėją dėl, vat, jeigu tik 100 eurų atsidarinėjom, tai jeigu pasižiūrim į 5 metų laikotarpį, ir aš primečiau, kad 1200 jau yra investuoti, kas yra, tarkim, prieš metus pradėję, tai su 8 procentų grąža po 100 eurų, tai mes liekam su mažiau negu 10 tūkstančių. Tai, na, nu, šioje vietoje tikėtina, kad galime didesnius tempus, bet kadangi didelės sumos yra atsidedinėjimas, tai aš manau, kad tikrai gali spėti žmogus gan greitai, taip sakant, pajudinti tą vietą. Tai nuliuką pridėjus labai greitai skaičiasi, šitie skaičiai keičiasi. Netgi klausimas atsiranda, ar iš tiesų reikėtų, nes gali būti, kad per 12 mėnesių jau ir galima pasiekti tam tikrą pradinį įnašą. Ypač jeigu dar rezervacijos mokestis, jeigu mes kalbam apie dar 12 mėnesių, jeigu nu, priklauso, ar naujas bus. Čia daug klausimų vėl reikėtų į konsultaciją, kad galėtume visą tai atsakyti, bet aš manau, kad iš įmų tikrai egzistuoja. O kaip pats galvoji, vat, sutelktinio finansavimo vat, tas taupimo elementas iš tavo pusės, jeigu būtent būsto, jeigu su tuo lanksčiu metodu ateityje, jeigu tu neturi vat, ten, nusistatęs, kad už 3 metų ir 3 mėnesių, bet turi vat, nu, už 5 metų ten plius minus metai. Variantas ar ne variantas iš tavo pusės? Labai priklauso nuo to, kokioj platformai. Tai vienos platformos turi antrinę rinką, nes aš ką reiškia, mes taupom, esam išskolinę pinigus. Mums dabar reikia pinigų, mes norim juos pasimti. Tu apie tai pasakai, kad iš esmės tu pasimti pinigų labai lengvai neis. Tu turėsi savo paskolas išparduoti. Kur turėsi išparduoti? Antrinėje rinkoje. Nes pirminė rinka yra, kada kažkoks vystytojas įdeda, tarkim, platformoje patalpinamas vystytojo projektas, o ne atrinktas kažkoks, ne, ir tai yra pirminė rinka, aš investuoju. Antrinė rinka, kai aš jau turiu paskolą ir aš parduodu ją kažkokiam kitam žmogui. Ne? Tai čia, kad suprastu. Tai antrinė rinka vienose platformose yra nuostabi. Tai reiškia, paklausa aplenkia pasiūlą kartais. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad norinčių pirkti tas paskolas yra daugiau negu norinčių parduoti. Taigi, jeigu yra pasirinkta tokia platforma, kaip pasižiūrėti? Nueini į antrinę rinką ir pasižiūri pasiūlymų kiekį. Jeigu tenais jų nėra, arba jų yra 5, 10 ar 15, tai tu supranti, kad čia yra paklausa milžiniška. Ta prasme, čia jas išperka greitai. Jeigu tu atsidarai ir matai 10, 20 ar 30 puslapių po 10 ar 50 paskolų, tai turi suprasti, kad niekam neįdomios antriniai rinkoje tos paskolos, tu jas gali parduoti, bet ten turbūt jau tas, kuris investuoja, renkasi tai.
pasiūla milžiniška, žiūri, kas kuo pigiau parduoda, ne? Nes, pavyzdžiui, 500 eurų paskolą tu gali parduoti ir už 300, ir už 400, ir už 500. Čia priklauso nuo to, kiek tu linkęs patirti nuostolio, ne? Kad greičiau atgautum pinigus. Ne? Ir tai reikia irgi įsivertinti. Tai va, tai bendrai paėmus, aš klientams nepatariu per skolinimo platformas taupyti pradiniam įnašui, dėl būtent šitos priežasties, dėl abejotino likvidumo. Netgi tai, kas yra dabar, ar bus taip po 3 ar 5 metų, mes nežinome tiesiog. Tai plius mums reikia tuos pinigus saugiai laikyti, nu tai faktas, kad mes norim tada gerai. Tai kokia alternatyva, kad aš uždirbčiau 8% po mokesčių arba prieš mokesčius 10%? Nu, alternatyvų bus labai mažai. Tai žmogus tada Kiekvienas turės prisiima savo tas. riziką. Jeigu jau žiūrim į tuos procentus, kažkur vis tiek, kažkur bus rizika. Nu, Jo, tai va, nu negaliu tai. nepritarti. Nu, tai va. Tai čia Gerai, toks manau apibūdinimas. geras laik. Manau geras laikas paminėti mūsų podcasto sponsorių. Ir jeigu norite labai saugių investicijų, čia irgi variantas yra. Bet bendradarbiauju su Freedomu jau ilgą laikotarpį ir pakalbam truputį apie vadinamąsias D sąskaitas, tai depozitinės sąskaitas. Dabar ne 8 ir ne 10 procentų, bet čia yra tas variantas, kur jūs tiesiog įdedat pinigus ir jums kapsi kiekvieną dieną tam tikri kapsiukai. Ir jeigu matot 3 procentai JAV doleriams, 2,5 procentų eurams, tiesiog pasidėjus. Tai nėra tas pats kaip indėlis, jūs pinigus gaunate tiesiog kiekvieną dieną nuo savo visos sumos. Tai jeigu atsidedate ten 2000, sakykime, nu, tai nuo 2000 eurų, 2,5 procentų per metus, padalinta iš 365 ir tai įkrenta jums į sąskaitą kiekvieną dieną. Gali būti puikiai taupyklė. Gali būti tų puikiai taupyklė, kuri nenubaudžia jūsų, kad jūs išsiemat pinigus ten anksčiau, kaip kad tam tikri indėliniai pasirinkimai. Na nu ir žinoma, man labiausiai vis tiek Freedomas patinka dėl to, kad čia yra brokerinė sąskaita. Mes galim pasiekti investicijas, kur mes kalbam apie tuos pačius, taip sakant, akcijų rinkas, ETF-us, taip sakant, ir viską, kas su tuo susiję. Tai jeigu norit pasižvalgyti, pasibandyti, pirmas 30 dienų nemokamai per nuorodą aprašyme, o pas mane YouTube yra krūva video, kaip ką investuoti, ką daryti ir ką nagrinėti. Tai tiesiog dar kartą padėkosim Freedomui, kad draugiškai remia šitą podcastą ir leidžia mums investuoti savo laiką ir nagrinėti tam tikras situacijas. Ir šokam į penktąją situaciją, kurią aptarinės Gediminas. Ne, Pasiruošęs? taip. Labai įdomi situacija ir nežinau net, žinai, įdomu, kur patarimai bus. Tai pirmiausia, 34 metų samdomas darbuotojas, profesijos neįvardino ir vienas pajamų šaltinis. Pajamos super mažos, 465 eurai į rankas ir bendros išlaidos apie 250 eurų. Finansinių įsipareigojimų nėra, nevedęs, vaikų neturi, biudžeto valdymo būdo neturi. Ir santaupų per mėnesį irgi neturi. Investavimo priežastis - pensija ir kad nenuvertėtų pinigai. Investavimo patirtis yra akcijos ir investicinis gyvybės draudimas bei P2P. Tai aš spėju, kad čia peer-to-peer tai būtent tarpusavio skolinimas vietoj sutelktinio, nors galimai galėtume spėti ir antrą variantą. Investuojama suma per mėnesį yra 180. Turi draudimą, bet tiesiog, kad draudimas, neturim detalių ir kad tai yra investicinis gyvybės draudimas. Edukacijos nulis, lūkesčiai yra tik taškeliai. Pasitikslinus truputį daugiau apie situaciją, buvo, kad sumos teisingos ir akcentas yra, kad finansinė pagalvė yra labai didelė - 36 500 eurų. Pusę kapitalo ganėtinai, taip sakant, pasiruošęs investuoti į pensijos būtent situaciją, kad pagerintų. Kita dalis labiau yra skirta kaip santaupos, kol atsiras geresnės darbo galimybės arba susiras geresnės pajamos generuojančią veiklą. Tai va, tai toks įdomesnis variantas, kurį irgi, manau, galim panagrinėti išsamiau. Tai va, įdomu, į ką atsižvelgsi pirmiausia. Nu, tik tokiose situacijose kaip šita mes esame abudu su jomis susidūrę. Tai aš dažniausiai, nu, nesistengiu būti labai malonus žmonėms. Aš dažniausiai susitariu su žmonėmis tokioje situacijoje, sakau, ar aš galiu būti tau, stengtis būti naudingas, bet nebūtinai malonus. Ane? Tai mano klausimas yra dažniausiai tokiam žmogui, ką tu darai su savo gyvenimu. Tau yra 34 metai, tu uždirbi 465 eurus. Ir aš taip rimtai paklausčiau šito žmogaus, ką tu darai su savo gyvenimu. Negi tikrai tik tiek gali. Tai pats pasakyk, edukacija nulis.
Bet štai tau ir pasiekmė. Tai gal pradėkim nuo to mokytis. Mokytis būdų yra labai daug. Mes jau juos aptarėm. Tai pirmas ir pats svarbiausias dalykas, man nesvarbu ten, kiek investuoja, man nesvarbu, kiek ten finansinė pagalba ir taip toliau. Žmogau, tu turi sutvarkyti savo mėnesines pajamas. Nes tu tikrai gali daugiau. Visi mes galim, jeigu mes patikim savim ir darom veiksmus. O kuo daugiau veiksmų darysim, tuo daugiau rezultatų turėsim. Taigi pirmiausia, aš tokiam žmogui norėčiau patarti ir labai griežtai pasakyčiau. Jeigu jis ateitų pas mane, sakytų, aš turiu, tarkim, neinvestuoju, turiu 405 eurus ir 205 eurų atsidedu ir man čia lieka 108 eurų su viršum, aš galiu investuoti ir taip toliau, tai sakyčiau, tai gerai. Tai pirk kursus. 108 eurų per mėnesį yra daug. Knygų išeina daug. Konsultuotis, eiti mokamas konsultacijas tenais tam, kad susikurti investavimo strategiją, tai yra beprasmiška, tai yra nesąmonė. Tai mūsų paslaugų šitam žmogui nereikia. Jam reikia edukacijos. Jam reikia, taip šaunuolis, kad jis užsiregistravo, sako, edukacijos nulis. Tai ne nulis. Tai čia jau yra gerai, tai kad edukacijos yra per tavo kanalą, nes tu iš esmės edukacinis kanalas esi. Ja? Tai aš sakyčiau, knygos, kursai, visokių yra programų ir taip toliau. Pasidvigubinti atlyginimą, aš pamotyvuočiau šitą žmogų, tau yra va taip. Iš esmės, pasidvigubinti atlyginimą yra taip. Paprasta. Iki 900 eurų, nuo 405 eurų iki 900 eurų yra va taip. Tu tik norėk ir daryk. Kaip vienas guru ten iš Amerikos pasakė. Žinai, kad kažkas man sako, aš negaliu ten pasidvigubinti atlyginimą, jeigu ten uždirbu 2000 dolerių. Sve. Tasme, va, tiek, va, pasirinkimų. Boltu gali važinėti dar kažkom. Tai čia tiek, kiek galima daryti. Aš nežinau, kokiam mieste žmogus gyvena. Čia daug dar reikėtų, žinai, pasišnekėčiau, žinai, jeigu jį neišgąsdintų, va, ta mano pradinė tokia rimta kalba. Ir jisai sakytų, nu gerai, tiek to. Man nemalonu girdėti tai, ką tu sakai, bet aš noriu tada daryti. Nes, nu, reikia tokį žmogų supurti ir sakyti, ką tu darai. Aš nečiau. Dar ir anglišką keiksmą aš su W, T ir F pasakyti, žinai, kas yra, ne? Ir eiti mokytis, ne? Tikslas pensijai turiu 36 500 eurų, tai iš esmės yra suma, kuri galėtų sukurti, nu, ne antrą tiek, kiek uždirba žmogus, bet bent pusę tiek dar galėtų uždirbti, kiek jisai uždirba. Ir galėtų tos pinigus, kadangi turi labai mažas išlaidas, reinvestuoti, tai reiškia taip didinti kapitalą arba pasirinkti kažkokias investavimo priemonės, kur iš karto grąža yra kaupiama turtu, o ne, nebūtinai jinai kažką generuoja ir tu pats reinvestuoji, gali būti tiesiog turtas brangsta, ne. Nu ir 180 eurų investuoja, turi akcijų, skolinimo platformos, draudimas. Nu, nelabai sunku kažką čia daugiau pakomentuoti. Sakau, mano fokusas būtų ten, kai tu sakai, labai įdomi situacija. Fainiai, kad nebuvo tokia panaši, kaip kitos buvo, nes kitos dvi buvo tokios, kur žmonėms reikia sutvarkyti su biudžetais, o kitos dvi buvo tokios, kur reikia jau pradėti investuoti ir kurti strategijas. Žinai, tai šita yra tokia, kur ne mano paslaugų tau reikia susiimti ir eiti mokytis, uždirbti daugiau. Nes jeigu tu to dabar nepadarysi, nu, tai ateis laikas, pabrangs išlaidos tavo ir tu pradėsi savo tą rezervą kosminio dydžio lyginant su pajamom rezervą tiesiog eikvoti. Niekur tai gero nenuves. Aš Viskas gal tame yra. paskatinčiau dar tą pusę. Šiaip, žinai, labai įdomu, vat, sakau, papildomų detalių nėra, tai yra kabliukų, kur negalima atsakyti, bet vis tiek 36 tūkstančiai yra su sukaupta didelė suma. Gal čia yra kažkas, ką, žinai, gal iš kažkokio paveldėjimo, gal tai yra uždirbti pinigai iš didelio atlyginimo ir dabar ten gal negali dirbti tiek, kiek anksčiau galėdavo, gal yra kažkokios priežastys, kurių nežinome. Tai irgi toks, bet man dar vienas didelis pliusas, 250 eurų išlaidos per mėnesį yra super mažos išlaidos bendrai paėmus. Tai ta situacija, kur jeigu mes padidinam atlyginimą, vat, kaip Gedimino pavyzdys, dvigubai, čia galime labai greitai pasiekti labai gerų rezultatų. Tai aš tikrai paskatinčiau tą vietą, bet aš tikriausiai neinvestuočiau to kapitalo ir neliečiau jo, kol nepadidinam. Tai visai, pirmas fokusas,
kaip galima patobulinti, taip sakant, savo skilsus arba savo įgūdžius tam, kad mes galėtume uždirbinėti didesnės sumas. Pasiekus kažkur tai 900 tūkstantį per mėnesį, aš žvelgčiau gerai, kur galbūt dalį to rezervo galim investuoti pradžiai galbūt į mažesnės rizikos, jeigu tikslai, taip sakant, juda pagal planą ir viskas šioje vietoje gerai, galbūt ir į didesnės rizikos, nes žmogui dar tik 34 metai, taip sakant, laikotarpis milžiniškas, tikrai galim prisimti tam tikrų rizikų, bet vėl tada jau at Taip sakant, atlyginimas apie 1000, atkeliaukite tada į konsultaciją, tikėtina, kad galim padėti truputį detaliau, priklausomai nuo jūsų situacijos. O šiaip žiauriai smagu, taip sakant, man tai visos keturi, žinai, ir pirma ir antra buvo tokias, kaip ir biudžeto reikia, bet yra skirtingų detalių, ką reikėtų pakabinti. Ir antra ir trečia, kaip čia, po to dar dvi buvo, kaip ir investuoti, bet į skirtingus tikslus, irgi pasiskaičiavom. Ir penkta tokia bonusas. Tai šiaip nieko neplanuoju, aš tik du kartus pasitikslinau su dviem žmonėm, visas kitas yra tiesiog informacija. Informaciją, kurią gavau. Paraleliai parašiau dar į komentarą, yra labai, taip sakant, paprastas bit.ly finansinės situacijos klausimynas. Atsakot, mes tikėtina peržvelgsim kitoje nuorodoje, taip sakant, kitame pokalbėje. Labai smagu taip man iš praktinės pusės panagrinėti ir yra situacija, kur vienas žmogus investuoja jau į penkis skirtingus įrankius ir turi keturis pajamų šaltinius ir jau turi pusę lemo investuoto sekančiam pokalbėje. Tai vat, bus ir tokių panagrinėta, bet tiesiog netilpo į pirmus penkis. Tai ačiū Gedai už šiandien, labai smagu buvo pabendrauti. Jeigu norėsit susisiekti su Gediminu, aprašyme visi kontaktai arba tiesiog paprasčiausias Google'as ir jo telefonas iššoka magiškai. Ir paraleliai, manau, kad mes susitiksime mėnesio bėgyje jau truputį rudeniui įsibėgėjus. Taip, ačiū, kad žiūrėt. Ačiū, kad atsiuntėt. Šiaip įdomu panagrinėti, pirmą sykį tai darėm. Iki pasimatymo visiems, pasimatysim. Čiau. Čiau.